Kągi, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją Lietuvos edukologijos universiteto stadionas jūsų ekranuose ir šiandien čia visai netrukus prasidės Lietuvos moterų Spark Energy A lygos rungtynės. Ir na, galbūt net šiek tiek ir gaila, kad neliko Italijoje, čia smūgis šalia vartų ir labai pavojinga situacija. Komandos ten atsarginių žaidėjų suola, akivaizdu, kad yra tam tikrų problemų, čia toks smūgis ir Meda Šeškutė. Čia perdavimas į baudos aikštelę ir žaidimas ranka. Įvarčių grįžti ir į Lietuvos čempionatą. Lazauskaitė į kitą kraštą ir 1-0. Štai taip, 15-oji susitikimo minutė ir, na, tik sakykime, beveik iš nieko. Krenta įvartis, ten aišku prie to labai svariai prisidėjo ir Giftė Sipua komandos lygiai. Keičia atakos kryptį, bet Viktorija Čepaitė. Situacija perskaito, Toropovaitė, jos smūgis. Kamuolys vienos iš varžovių ranka, čia dar vienas MFA Žalgirio bandymas ir kamuolys leidžiasi. Apie Slekaitę šiandien nėra, bet šiaip komandoje taip pat yra ir Insa Fischer, kurios ir čia ką ir kalbėjau. Kamuolys vėl atsiduria vartuose ir šį kartą atrodo Karolina Jasaitytė. Panašu, kad ji įvartį pelnė šį kartą. Neverdauskaitė bėga sužaisti prie kampinio gairelės. Čia dar vienas smūgis ir kamuolys vartuose. Štai taip. Iškart sugeba atsakyti įvarčiu Joniškio Sanė dekipos merginos. Joniškio, geras. Bent jau kol kas, beje, nei vienos, nei kitos komandos treneriai keitimų neatliko, tad dar kartelį turbūt galima supažindinti jūsų su tomis futbolininkėmis, bet čia krenta įvartis. Jau atrodė beveik užrybį esantį kamuolį. Ištraukė ten viena iš MFA Žalgirio MRU futbolininkių ir savo debiutinį įvartį Lietuvos moterų Spark Energy A lygoje pelno girtėsi. Ir čia vėl geras perdavimas į priekį, Lazdauskaitė. Iškart bando smūgiuoti, na, iš pakankamai aštro Šešplaukytėj. Na ir dabar reikia žaisti vienas prieš vieną, Rusnė Šešplaukytėj. Renkasi smūgį į vartus Rusnė Šešplaukytė, bet Lazdauskaitė į kraštą Rusgutėj. Ir čia gera galimybė ir vėl. Čia labai geras perdavimas iš gilumos ir Sivolobova, jos galimybė ir kamuolys vartuose 4-1. 83 susitikimo minutė, na, visų pirma, Erika Šupelytė ir jos perdavimas iš gilumos, perpjovęs visą varžovų gynybą, na, o tada jau Anastasija Sivolobova prieš tai atlikusi rezultatyvų perdavimą, dabar mažulytė ir ne, vis tik tai Edas Dirmeikis skelbė apie šių rungtynių pabaigą ir štai taip, galinga pergalė grįžta į